Vakaras gerbėmiai LRT.lt žiūrovai, sveiki atvykę į Palangos areną. Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė startuoja grupių etapas. Svečių komandos klaida. Runkauskas dar kartelį ir šį kartą tiksliai 3 taškai. Marius Runkauskas įkvėpti 32 metai aukštaūgiui. Ir štai taip greitai uraganinis Palangos. Perimtas kamuolys ir štai taip iš pokrepšio. Vietinis žmogus, šeima lietuviai. O ir pats vienas iš tai. 5-4-3-2-1, Budrys paskutinę sekundę, kamuolys krepšyje. Ir metis nuolat prieš rungtynes. Perdavimas arčiau krepšio ir koks blokas. Perdavimą Guščikui. Taką gali pratesti šeimininkai, ką? Palangoje su Bokevičius, Deivisas vagia kamuolį. Ir čia jo dėjimas iš viršaus. Štai taip, Kaukas. Tamusevičius, taip lengvai pastumti nėra lengva. Jeigu... Perdavimas Guščikui ir Tomašas pavelka, jo blokas. Nėra rungtynių, kai pavelka neblokuotų varžovo, čia susirema. Visi krepšį net nežvilgtelėjo. O Julius Kazakauskas įveikinasi šiauliečiai. Palonta, nusimestas kamuolys, Budrys. Puikiai, arena jam yra puikiai pažįstama. Oi, perimtas kamuolys, vos išsimetus kamuolį. Rubinas, nusimestas kamuolys, Stankevičius. Tai jam yra šansas, kuriuo naudoja Seimantas Stankevičius. Sekundės atakai, Valunta atakuoja varžovą, taškai yra įskaityti ir dar pražanga. Neptūnas mažiai kviam beskėdėlą maut. O Dovydas Romančenka skrenda link krepšio lygoje. Iš pradžių rungtynės prieš Kretingą, vėliau prieš Telšius, o čia dabar apsiginti pavyksta Danisevičius. Jo, šokis su kamoliu, du taškai ir pražanga. 4 torpo taškai, plus 3 atkoboti kamoliai. O kitoje pusėje... Perdavimas per nugarį, Tomašas Pavelka! Aidi finalinė šių rungtynių sirena, šiauliečiai įrodo savo pranašumą prieš Palangos Olimpą.